Labai visiems. Čia Nacionalinės bibliotekos vaizdo studija, TV studija ir mes jau įprastai stengiamės nuotoliniu būdu susieti žmonės, kurie įprastuoju būdu šiomis aplinkybėmis susiejami ne taip paprastai. Šį kartą turime du pašnekovus ir abu pašnekovai jie yra nutolę nuo Nacionalinės bibliotekos vaizdo studijos. Pristatysiu labiau svečią pirmiausia, tai Vitalis Nakrošis, jis yra Tarptautinių santykių ir politikos mokslų instituto profesorius. Labą dieną. Labą dieną. Ir Arūnas Brazauskas, Nacionalinės bibliotekos informacijos analitikos skyriaus bendradarbis. Mes čia kartu kolegos. Labą, Arūnai. Sveikas, gynėjai. Mūsų tema iš tikrųjų skamba kažkaip... Atrodytų keistokai, kad mes gal užbėgam už akių, tačiau gal ne visai keistokai skambės, jei užbėgsime ne taip toli, užgriebdami dar ir tą laikotarpį, kuris dabar prieš mūsų akis skleidžiasi, tai yra kova su epidemija, su pandemija, kuri apėmė visą pasaulį. Tai vienas veiksnys, virusas. Antras veiksnys yra... Tos kovos priemonės, karantinas ir išplaukiantis įvairūs su karantinu susiję dalykai, įvairios aplinkybės. Jis jau tapo tas visas priemonė arsenalas irgi veiksniu, kuris savitai veikia situaciją. Na ir klausimas, kuris ir buitiniam, ir ne visai lygmenyse yra suprantamas ir rūpima, ir rūpi atsakymas. O kada visa tai baigsis? Ar sugrįšim prie ankstesnės situacijos? Kadangi kalbame su specialistu, kuris į valstybės aparatą žiūri per didinamą stiklą, tai pradėkime gal nuo institucijų, nuo struktūrų, kaip jos reaguoja, kaip jos veikia štai tokiomis sąlygomis. Aš bandyčiau pasiūlyti tokią kryptį. Gal Arūnas galėtų kažkaip ją dar labiau suhumanizuoti? Gal kokie dar įdėti pastebėjimą? Aš ją galėčiau dehumanizuoti. Dar tik pasakysiu labas profesoriui Nakrošiui, nes tas, reiškia, bendravimas nuotoliniu būdu kažkaip vieną žmogų išryškina šiuo atveju, kuris yra tiesioginis viršininkas, o pašnekovo gali nepastebėti. Tai dabar, ką reiškia, dehumanizuosiu? Šiaip tai, man atrodo, kad valstybė labai svarbi tampa šitoj situacijoje. Nu, o valstybė yra toks padaras, nu, ne visuomet žmoniškas. Ir aš nemanau, kad pasibaigus karantinui, pasibaigus krizei, valstybės vaidmuo kažkaip sumenkės. Tai, na, klausimas, kurį galbūt eigoj atsakys profesorius, na, valstybė pasirodė su tam tikrais raumenimis, galbūt jis šiek tiek tų raumenų priaugino, ir klausimas, ar jai reikia tų raumenų atsisakyti. Tai čia aš kabletaškį tokį retorinį sakau ir galim tęsti mūsų pokalbį. Tai ačiū už kvietimą ir ačiū už įvadą dėl valstybės vaidmens reikšmingumo tiek COVID epidemijos metu, tiek mažinant ūkio nuosmukį, galbūt jau pasibaigus COVID epidemijai. Ir akivaizdu, kad valstybės institucijos yra labai reikšmingos tiek valdant ekstremalią situaciją ir karantiną, tiek dirbant tose priešakinėse linijose, kur asmens sveikatos ir visuomenės sveikatos profesionalai rizikuoja savo asmenę sveikatą ir patiria didelį darbo krūvį tam, kad gelbėtų gyvybės ir kovotų su epidemijos plitimu. O kalbant apie Lietuvos valdžios raumenis, tai gal reikėtų pasakyti, kad infekcijai stabdyti Lietuvos valdžios institucijos laiku pasirinko tinkamą strategiją ir ji duoda neblogų rezultatų. Kaip žinome, pagal naujus sergamumo atvejus gesta koronaviruso infekcija, bet tai yra tik pradžios pabaiga. Dar sudėtinga kalbėti apie sėkmingą
kovos su COVID-19 lyga procesą. Tačiau, kadangi kritiškai tenka žiūrėti valstybės valdymą, reikia taip pat pasakyti, kad Lietuvos atsakas į sukeltą viruso epidemiją galėjo būti dar geresnis, jeigu viešo valdymo būklė būtų geresnė. Nežinau, ar turiu galimybę pasidalinti ekranu. Jeigu turiu, tai galiu parodyti tokį savo teiginį, kad tiesiog Lietuvos valstybės institucijų atsakas kovojant su virusine epidemija priklauso nuo mūsų valstybės valdymo ar valstybės tarnybos gebėjimų. Čia matom tarptautinį valstybės tarnybos efektyvumo indeksą, pagal kurį yra Lietuva iš 38 tarptautinių valstybių 20 vietoje. Tai rodo, kad mes esam tokie vidutiniokai ir mūsų atsakas į virusinę infekciją irgi yra su tam tikrais trūkumais. Ir galbūt grįšiu prie ekrano. Jo, kadangi jau atsiranda pirmųjų pamokų iš kovos su virusine infekcija, tai pavyzdžiui, Pietų Korejos pamokas rodo, kad yra du svarbiausi veiksniai. Tai yra stiprus įgyvendinimo gebėjimai ir gebėjimai greitai prisitaikyti prie besikeičiančios situacijos. Tai Lietuvos atsakas šlubavo abiejose srityse. Kaip žinom, pradžioje susidūrėm su tokiais dideliais sunkumais, kaip nepakankamas koronaviruso atveju testavimas arba nepakankamai apsaugoti medikai. Dabar darbo atvarkiai labai yra svarbus klausimas dėl paramos verslo, kad jinai netitinka verslo poreikių ir pernelyg biurokratiška. Iš esmės valstybės valdymų Lietuvoje trūksta truputį greičio ir tikslingumo ir virusas yra greitesnis ir taiklesnis už biurokratiją. Tačiau reikia džiaugtis, kad Lietuvos valdžios institucijos mokosi iš įgyvendinimo rezultatų ir matom, kad yra taisomos tam tikros klaidos. Tai pakeitėm valstybės operacijų centro valdymą, to testavimo apimtis tapome vieni iš lyderių, lengvinam verslo paramą pagal procedūras, įvedam papildomas priemonės ir taip toliau. Tai nuteikė optimistiškai ir tikimės, kad bus nemažai teigiamų pamokų po COVID-19 epidemijos pabaigos. Aš tai, jeigu galima būtų... Reikiau paklausti, jeigu galima. Jūs parodite tą tokį voratinklį, tą tokią gražią diagramą ir Lietuva ten yra per vidurį, bet aš iškart suskubau žiūrėti, kas ten yra apačioj ir kas yra viršuje. Tai atkreipiau dėmesį, kad Vengrijos ir Lenkijos rodikliai, jie ten tokie, reiškia, tos atkreipelės tokios trumputės, aš nelabai supratau, tiesiog neturėjau laiko susivokti, ką reiškia tas rodiklis. Bet jeigu mes apie vidurį, tai tos minėtos šalis, kurios dažnai linksniuojamos visai kita proga, jos yra kažkur apačioje. Tuo tarpu tos va, tokios labai, na, sakykime, viešojo valdymo požiūrių pažangios valstybės, aš mačiau ją Didžiąją Britaniją, Naująją Zelandiją, Kanadą, jos jų tie brūkšneliai atkreipėlės ir viršuje, bet, pavyzdžiui, Didžioji Britanija, jinai nepasižymė tokiais kažkokiais labai stebuklingais rezultatais. Tai čia matyt ir viešojo valdymo kokybė ir pasirinkta strategija, matyt, yra svarbu. Žinoma, tai atsakas priklauso ne tik nuo valstybės tarnybos pajėgumų, bet ir nuo politikų pasirinktos strategijos ir jos greičio. Ir čia reikia pripažinti, kad Lietuvos politikai greitai ir tinkamai sureagavo, kitaip nei politikai Jungtinėje karalystėje arba Jungtinėse Amerikos valstijose. Ir taip pat galim sakyti, kad pasiteisino tas prisitaikymas prie besikeičiančių sąlygų, nes paskelbus karantiną mes įvedėm darbą nuotoliniu būdu, išskyrus būtinybę būti darbo vietoje arba teikti tas būtinasias paslaugas ir jau matosi tendencijos, kad tikrai pasiteisino tas nuotolinis darbas, nes vyriausybė posėdžiauja internetu, valstybės ir savivaldybių institucijos dirba nuotoliniu būdu, šeimos gydytojai paslaugas teikia telefonu ir taip toliau. Tik labai apmaudu, kad Seimas, kaip aukščiausia valdžios institucija, nusprendė neposėdžiauti nuotoliniu būdu, nors aukščiausios valdžios institucijos tikrai turi rodyti pavyzdį.
Tačiau taip pat matom, kad vienos institucijos susiduria su didesniais, o kitos su mažesniais sunkumais, priklausomai nuo to darbo krūvio, kuris atsiranda dėl COVID-19 ligos. Tai pavyzdžiui, matom didelį krūvį užimtumo tarnybos centruose, kurie turi apdoroti prašymus dėl nedarbo pašalpų. Ir matom, kad Lietuvoje nepakanka tokio lankstumo ir pagalbos tom tarnybom, kurių krūvis labai padidėja. Ir čia mano labai toks įdomus pavyzdys yra tai, kad tos pažangės šalis, kurias jūs minėjote, tai ir Jungtinė karalystė, bus ir Švedija, Airija, jos perkelė darbuotojus iš vienų valdymo sričių į kitas valdymo sritis. Tai geras pavyzdys yra Airija, kuri perkelė 1000 viešųjų tarnautojų į visuomenės sveikatos centrus ir užimtumo tarnybas tam, kad jos galėtų atlikti greitai būtinas paslaugas. Tuo tarpu Lietuvoje matėm, kad Kaunas beje prastovų arba atostogų kultūros darbuotojus, nors tuo pačiu metu visuomenės sveikatos centrai ieško savanorių ir kitų pagalbininkų tam, kad jie galėtų geriau vykdyti COVID kontaktų sekimą arba kitas funkcijas atlikti. Tai matom, kad lankstumas ir administracinių vadovų sprendimai taip pat yra labai svarbus veiksnys, kuris leidžia stabdyti infekcijos plitimą. Galima, aš dabar įsitepsiu. Žiūrėkit, aš tai nenoriu čia veltis į tas Pietų Korejas, nes ten specifinis labai pavyzdys, žinote. Ten viską galima suvesti, aišku, į kažin kokią stebuklingą sveikatos apsaugos sistemą, tačiau pats atsiradimo mechanizmas užkrato, sąlygos tokios specifinės, jos neleidžia šitos šalies situaciją palygiant su kitom šalim. Lygiai taip pat, koks Singapūras. Dar visai neseniai tai būtų pavyzdžių pavyzdys, o po to staiga pokšt ir ten didžiulis skaičius infekuotų. Prie ko vedu? Kad ten mėginimas sudėlioti skirtingas kultūrinės tradicijas turinčias šalis, sugretinti į vieną lentelę susprausti, nes kovos strategijos pasirinkimas, kovos strategijos pasirinkimas, juk labai nuo kultūrinės tradicijos priklauso, neduoda visiško aiškumo. Kažkokį aiškumą duoda, bet tai, kas lieka paribiuose, sukelia daugiau neaiškumo ir staiga vėl apverčia visą vaizdelį, jeigu tik atsiranda naujų aplinkybių. Bet dabar ne apie tai. Žiūrėkit, yra labai įdomus dalykai susijęs su nuotoliniu darbu. Ir valstybės tarnyba taip pat čia neišimtis, ten irgi yra įvairių patirčių. Kaip galvojat, ar tos patirtys bus kažkaip nagrinėjamos? Gal iš tikrųjų daugiau reikia naudoti šitą darbo formą? Ir tik na, šita situacija priminė, kad žmonės sėdėdami ir dirbdami darbo laiką, jie neduoda tiek naudos, kiek tikisi iš jų žmonės, kurie juos samdo. Nu, šiuo atveju valstybė. Galbūt tas darbas jis galėtų būti organizuojamas kitaip. Aš suprantu, atsiranda kitų problemų. Aš esu matęs, kaip pietų šalyse, vidurio Azijos šalyse specialiai statomi žmonės vienas greta kito, kad visi turėtų darbą, nes jie perdavinėja daiktą arba popierių vienas kitam ir visi darbinti. Nors jų veiklos koeficientas, nu, toks jau nėra labai spūdingas. Tai štai, grįžtam prie klausimo. Kaip galvojat, ar transformacija kokia nors galėtų būti manoma? Gal tas karantinas, jis per trumpas laiko tarpas, kad galėtų būti suvokta visų tų naujų darbo formų privalumai? O gal pakankamas? Kaip galvojat? Tai manau, kad COVID-19 epidemijos valdymas su nuotoliniu darbu ir kitom skaitmenizavimo galimybėm tikrai paspartins skaitmenizacijos procesus. Ir dėl to, kad nuotolinis darbas pasiteisino, tikrai nebejoju ir tai atvers papildomas galimybės taip pat ir savivaldybių ir valstybės įstaigom. Tačiau man labai patiko klausimo aspektas dėl to, ar mes vertinam tai, ką mes pergyvenom, ar darom kažkokias išvadas iš to. Ir man atrodo, kad mums trūksta tokio reflektavimo, su kokia patirtimi buvo susidurta, kokie yra tos patirties privalumai ir trūkumai.
jeigu vat, Pietų Korejos pavyzdys yra Lietuvai tolimas, tai Latvijos pavyzdys yra tikrai artimesnis. Ir aš mačiau, kad Latvijos vyriausybės kanceliarija pateikė tokias gairės, kaip dirbti nuotoliniu būdu, kaip teikti viešasias paslaugas, jie organizuoja webinarus valstybės institucijų vadovam, kaip jie turi reikšti lyderystę krizės metu, arba daro valstybės tarnautojų ir kitų viešojo sektoriaus darbuotojų apklausas, kad pamatuotų jų pulsą, kaip jiems sekasi dirbti iš namų, kaip jie jaučiasi įsipareigoję kovoti su COVID ligos plitimu ir taip toliau. Tai mums trūksta tokio reflektavimo, kad po epidemijos pabaigos mes galėtumėm pasidaryti tokias tvirtas išvadas ir galėtumėm taip tvirčiau važiuoti į priekį, nes po epidemijos tikrai grįšim į naują realybę, kur dažniau taikysim skaitmeninės priemonės, kur socialiniai atstumai bus ilgesni, kur verslo grandinės bus trumpesnės ir taip toliau, bet mes turim pasidaryti išvadas, kaip veikti tose naujose sąlygose tam, kad mes galėtumėm greičiau prisitaikyti ir pasiekti geresnių rezultatų. O įdomu, jūs kaip į mokslininką jau kreipiasi kokie nors antpečius valstybinius turintys žmonės, kurie jau dabar turėtų galvoti apie strategijas. Nes kas bus po, tai klausimas yra netgi ne po rytojos, o rytojaus. Arba netgi, sakyčiau, vėlyvosios šiandienos klausimas. Jau dabar reikia tą strategiją dėliot, kad suprastume, ko atsisakyti, o ką sustiprinti. Tai Tarptautinių santykių ir politikos mokslo institutas tikrai greitai reaguoja į COVID-19 ligos pandemijos iššūkius ir inicijavo tyrimų programą, taip pat daro daug viešų pasisakymų internetu ir teikia įvairių paraiškų tam, kad galima būtų pateikti įrodymų dėl geresnio valdymo, dėl geresnio paslaugų teikimo tiek dabartinių laikotarpių, tiek epidemijai pasibaigus. Ir man teko asmeniškai netgi bendradarbiauti su tarptautiniu organizacijos atstovais teikiant patarimus, tiek rašyti komentarus, kaip galima Lietuvoje gerinti krizės valdymą ir optimizuoti ekstremalių situacijų centro darbą. Tai tikrai mes esam aktyviai įsitraukę ir daliname savo patarimais. Ir sakyčiau, tai yra labai svarbu, kad valdžios institucijos įtrauktų įvairius interesuotojų grupių atstovus į epidemijos valdymą, kadangi mes matom naujų tokių dalykų ir inovacijų viešajame valdyme. Geras pavyzdys būtų programėlės karantinas, arba veikti ištikus kriziai, kurios ne tik pasiteisino, bet ir sulaukė regioninio ar net tarptautinio pripažinimo. Tai yra unikalūs produktai, bet labai svarbu tai, kad jie buvo sukurti taip vadinamų atvirų inovacijų arba bendradarbiavimo tarp įvairių suinteresuotojų grupių būdu, per hakatonus ir kitus bendradarbiavimo būdus. Tai reiškia, kad valstybės ir savivaldybės institucijos turi aktyviai traukti verslą, piliečius, nevyriausybines organizacijas, sprendžiant įvairias problemas, nes tai sukuria naujų galimybių ir leidžia sukurti inovacijų, kurios yra panaudojamos ne tik Lietuvoje, bet ir užsienio šalyse, sprendžiant panašias problemas. Arūnai. Na, aš pasidalinčiau įspūdžiais nuotolinių būdų dirbančio žmogaus. Mat, greta manęs yra kitas žmogus, kuris irgi dirba nuotolinių būdų. Tai yra mano sutuoktinė valstybės tarnautoja. Ir stebėdamas, kaip jinai dirba, na, aš galiu šį beitą spręsti apie valstybės tarnybą. Tai pirmas įspūdis yra tas, kad iš tikrųjų kontrolė, kas ką daro, tai jinai yra nemenkesnė. Ir tokia nuomonė, kad na, žmogus dirbantis namuose, jisai turi tokias kažkokias vos ne atostogų sąlygas arba kurortų sąlygas yra visiškai na, nepagrįsta. Aišku, žmogus gali dykinėti, tačiau techninės priemonės be jokių ten kamerų ir sekimo jos taip verčia dirbti ir taip organizuoti darbą, kad nu, žmogus neturi galimybės kažkur tai dykinėti. Tiesiog reikia atsakyti į raštus arba juos rašyti, kadangi laikas fiksuojamas, tai viskas yra labai matos. Tai dabar aš visai fantazuoju apie ateitį ir galvoju, kas čia bus toliau. Ar pavyzdžiui, pasibaigus karantinui, kai valstybės tarnautojai pradės grįžti į darbą,
kas nors pasakys garsiai, kad, na, žinot, daug kas mūsų tam darbo organizavimo buvo taip labai rituališka, labai lietuviška. Taip tiesiog, vat reikia parodyti kažką, nes šalis, kuri pasiekė daug, daug teatro srityje, turim garsius režisierius, tai yra teatras mums būdingas, ir dabar visiems mes, visiems buvo būdingas toks, reiškia, parodomasis buvimas darbo vietoje, tai gal viso to nereikia. Galbūt galima iškelti klausimą, ar kas nors šitą pasakys, nes greta tokių dalykų susijusių su psichologija dar yra ir transportas, oro užterštumas ir taip toliau. Tai aš labai linkėčiau, kad tos grupės, kurios čia būrėsi visokioms inovacijoms, galbūt atsiras tokių, kurie įgarsins ir šitą dalyką. Jo, tai labai įdomu, kas atsitiks, kai baigsis COVID-19 epidemija, ar valstybės ir savivaldybių įstaigų darbas grįš į senas vagas, ar mes kažkiek pasikeisim. Tai aš labiau esu optimistas negu pesimistas ir manau, kad tikrai kažkiek pasikeisim, nes ne tik gausim gerų nuotolinio darbo pamokų, bet ir kartais vartotojų įpročiai, kurie keičiasi, mus vers elgtis kitaip, pavyzdžiui, vartotojai perės prie paslaugų savitarnų, tikėsis daugiau elektroninių paslaugų, kurios galėtų įspręsti įvairius reikalus. Bet labai svarbu, kad Lietuva reaguotų tinkamai tas krizės pamokas, kadangi matom, kad krizės kartojasi ir ekstremalios situacijos atsiranda vieno po kitos. Šių metų pradžioje mes turėjom gaisrą Alytaus su padangų perdirbimo įmonėje, dabar turim COVID-19 lygą, po to galbūt turėsim kažkokį sausros atvejį, kurie nuolat reikalauja dirbti krizės sąlygomis ir greitai prisitaikyti prie pokyčių. Ir mane tiek neramina tas žodis arba akcentas ant kontrolės, nes aš valstybės valdyme daugiau norėčiau matyti aktyvios lyderystės, daugiau matyti profesionalam deleguotos autonomijos, kad jie galėtų imtis be kažkokių papildomų suvaržymų atsakomybės ir spręsti reikalus, kaip jiem atrodo tai geriausia padaryti, bendradarbiausių įvairių suinteresuotų grupės atstovais. Ir aš savo komentaruose labai dažnai palaikau tokį judaus valdymo modelį. Jeigu dar turim laiko, norėčiau vėl parodyti ekraną labai trumpai. Tai yra OECD arba lietuviškai ekonominio bendradarbiavimo ir plėtros organizacijos sukurtas valdymo modelis, kuris sako, kad reikia nuolat prisitaikyti prie kintančių aplinkybių ir greitai priimti sprendimus tam, kad, nežinau, galima būtų sumažinti ūkio nuosmukį Lietuvoje arba geriau teikti viešasias paslaugas, bet tai reikalauja tokių trijų pagrindinių dalykų, kurių mums Lietuvoje labai nepakanka. Tai pirmas būtų strateginis tas jautrumas, nors mes turim labai tokį sudėtingą strateginio valdymo modelį, tačiau mes nesugebam kartais greitai reaguoti besikeičiančią situaciją. Tai kitas pavyzdys yra išteklių lankstumas, kuris yra nepakankamas ir mes negalim perkelti darbuotojų iš vienos įstaigos į kitą darbuotoją greitai, tam, kad tas darbo krūvis būtų pasidalinamas optimaliau ir kad galėtų būti geriau tos viešosios paslaugos teikiamos. Ir taip pat lyderystės vieningumas, kurio irgi Lietuvoje trūksta, nes matom tas įtampas tarp aukščiausios valdžios institucijų ir jų vadovų, kurie kartais tampo tą krizės byla į vieną ir kitą pusę, pavyzdžiui, neranda sutarimo dėl naujų politikų paskirimo arba valstybės pareigūnų paskirimo. Tai visa tai sprendžiant, mes ateity galėtumėm greičiau reaguoti į krizes ir kažkokias ekstremalias situacijas ir greičiau su jomis susitvarkyti. Čia... Na, žiūrint į šitą schemą, aš pagalvojau, kad toks dalykas kaip strateginis jautrumas tiesiog mums pasisekė, galbūt, nes tų teisingų sprendimų jų nėra labai daug. Na, judėjimo varžymas, karantinas, šalies uždarimas, na ir ko gero, dar po to testavimas, ten tas masinis ir taip toliau. Tai yra kokie 5-6 komponentai, ar ne?
O toj lyderystės sferoje mes matom daugybę tų žaidėjų, aktorių, kaip jos vadina socialiniuose moksluose. Ir ten, na, toks šurmulys kažkoks, chaosas. Tai ten, kur mažiau tų elementų, tai galbūt lengviau ir padaryti sprendimus. Ir čia tiesiog gal ir laimingas atsitiktinumas, kad laiku buvo tam tikri akcentai sudėlioti. Aš, jeigu galima, darė... įsiterpsiu, kol profesorius galvoja. Aš manau, kad tai, ką Arūnas dabar užfiksavo, yra tik tai dalis tiesos. Nu, reikia palikti jam tą dalį tiesos, nes kitom aplinkybėm, sakyčiau, jos visai nėra. Kada kalbėjai apie uždarimus, neuždarimus, tai yra strategijos įgyvendinimo būdai. Ir jų iš tikrųjų arsenalas pasirenkamas nuo tikslų, kuriuos mes išsikeliam. Strateginį jautrumą vis tiek siečiau su vertybėm. Su sugebėjimu apsispręsti, kas mums yra svarbiau. Ar laisvė, asmens laisvė ir laisvė visuomenėje, laisvų žmonių, ar vis dėlto kontrolė ir gebėjimas suskaičiuoti ir infekuotus, ir neinfekuotus, susumuoti juos, suvesti balansus. Ir tarp šitų dviejų pagrindinių strategijų, kurios remiasi į vertybės. Ir vyksta pagrindinis įdomiausias dialogas visam pasaulyje. Mes turim kinišką variantą, jis tiesiog buvo taikomas anksčiausiai ir didžiausia apimtimi. Todėl jį taip vadinu, nes jis taikomas skirtingai ir Korėjoje, Pietų, ir Taivane, ir Singapūre, ir Vietname, visose šito regiono šalyse. Tai yra kontrolės dominavimas. Kinai pasiekė svaigių rezultatų vien todėl, kad kontrolė tai yra jų kultūros dalis. Tai yra žymia dalimi didžiųjų srautų, žmogiškų srautų kontrolė paremta kultūrinė tradicija. Antra vertus, mes turim vadinamą švedišką variantą. Na, Švedija tik tai vienas iš tokių grinesnių pavidalų. Juk norėjo ir Britanija nueiti tuo keliu. Ir Jungtinės Amerikos valstijos nuėjo, stengiasi tuo keliu eiti. Tai yra vis dėlto laisvės žmogaus sąmoningo apsisprendimo pabrėžimas. Negalima drausti, negalima kontrolę išplėšti liberalios demokratijos širdies. Tai va šiuo atveju strategijos pasirinkimas ir jautrumas strategijai, aš jau manau, kad su tom vertybėm yra susijęs. Ir dabar Lietuvoje net nebuvo apie tai galvota, net nebuvo mano galva svarstyta. Mes nuėjom labai paprastu keliu, tai yra keliu, kurį galim būtų pavadinti modifikuotų kiniškų keliu. Kaukės iš Kinijos ir valdymas iš ten. O apie šitą sudėtingą, be galo komplikuotą švedišką būdą net nebuvo šnekos, nes jis pernelyg komplikuotas mano galva. Čia yra mano privati ir neteisinga nuomonė. Pernelyg komplikuotas mūsų valdymo struktūroms. Mėginti taip valdyti situaciją, kaip valdo švedai, tai reiškia valdyti krizę, o ne užkirsti kelią epidemijai. Arba užkirsti kelią plėtrai krizės. Tai yra du skirtingi dalykai. Krizės valdymas yra specifinė, taip sakant, veikla, kurios Lietuvoje aš tiesą pasakius nematau. Aš matau būdą užkirsti kelią epidemiologiniai, taip sakant, situacijai, jos plėtrai. Bet ne krizės valdymas. Aš ir nuo to pradėjau. Krizė yra susijusi ir su karantino pasekmėmis. Mes įvedam tam tikrą priemonių arsenalą, kuris pats gimdo pasekmes, kurios žymia dalim sukelia papildomas krizės, kurios jau nebe epidemiologinės, o socialinės, psichologinės, socialinės, psichologinės, kokios tik nori. Tas didžiulis smurto protrūkis artimoje aplinkoje, didžiulė paklausa psichoterapeutų ir psichologų, tos įtampos begalinės, kurios dabar skleidžiasi. Tai greta nedarbo, greta visokių socialinių problemų sudaro dar vieną krizinį foną. Tai, kad jis būtų kažkaip su juo tvarkomasi, to nesimato. Tai va tik tai tokia pastaba, kuri, kaip jau sakiau, yra privati ir nebūtinai teisinga. Čia galėtų sekti Aleksandro Lukašenkos repliką, kadangi jo nėra, tai replikos nebus. Aleksandras Lukašenka irgi daro įvairius judesius. Ne visi tie judesiai yra beprotiški,
Bet be abejonės mes esam pakankamai, nu, tokioj situacijoj sąlygotoj. Mes turime išplaukti iš tam tikrų suformuotų jau judėjimo takų ir sakyti, kad progresyvios šalis ir progresyvus, taip sakant, būdai valdymo, jie yra tokie, o visi kiti yra kitokie. Bet, na, čia jau, man atrodo, visai kitas rytis. Man įdomu, ką profesorius apie tai galėtų pasakyti. Jo, aš gal norėčiau truputį pasiginčyti, kad Lietuva gal daugiau vadovavosi Pasaulio sveikatos organizacijos rekomendacijomis, o ne drakoniška Kinijos patirtimi. Trumpas ir viską pat pasakė apie Pasaulio sveikatos organizaciją. Nu, tiek to čia. Ir taip pat darbotvarkėje dominuoja COVID-19 ligos plitimo mažinimo priemonės. Bet taip pat reikia pastebėti ir kitas priemonės, kurių ėmėsi Lietuvos vyriausybė ir įvairios ministerijos. Pavyzdžiui, psichinės gerovės srityje tiek mes turim naują programėlę, tiek naują konsultavimo liniją. Tai tikrai buvo daug pastangų įdėta ir daug buvo duomenų surinkta apie sunkumus, su kuriais susiduria Lietuvos gyventojai tam, kad tos problemos būtų geriau sprendžiamos. O kalbant apie ekonominės ir finansinės priemonės, tai aš šiandien pažiūrėjau vyriausybės nutarimą ir jo protokolą dėl epidemijos paskelbimo, tai paskelbus epidemiją Lietuvoje ir įvedus karantiną, buvo nuspręsta po 2 dienų vyriausybėje svarstyti finansinės ir ekonominės priemonės dėl poveikio išvelninimo. Tačiau šioje srityje mes matėme vyrių sunkumų, su kuriuom susidarė Lietuvos institucijos tiek dėl netitikimų verslo poreikiams, tiek dėl nepakankamai greito priemonių įgyvendinimo, bet tikrai darbotvarkėje yra ne tik asmens sveikatos ir visuomenės sveikatos priemonės, yra didelis poveikis įvairioms valdymo sritims ir matom skirtingą gebėjimą susitvarkyti su tom problemom, nes matom valdymo sritis, kur greičiau priimami sprendimai ir pokyčiai vyksta greičiau, bet matom, kur yra vengiama tokios aktyvesnės lyderystės. Ir mano nuomone, blogesnis pavyzdys yra sprendimas sutrumpinti mokslo metus ir bandymas apsaugoti mokytojus nuo didelio krūvio, kuris reikalingas prisitaikant prie nuotolinio mokymosi Lietuvos mokyklose. Tai čia reikėtų daugiau atvirumo pokyčiams, nes ta patirtis vėl tiek mokyklų mokytojams, tiek moksleiviams bus naudinga COVID-19 epidemijai pasibaigus. Arūnai. Na taip, čia mes einam svarstyti apie Pasaulinę sveikatos organizaciją. Aleksandras Lukašenka tiesiog lygo paraštė, bet grįžtant prie vertybių, tai greta to, tos vertybinės nuostatos, kad mes giname žmogaus laisvę ir teises, kita nuostata yra saugoti žmonės ir juos kontroliuoti ir užkirsti kelią epidemijoms. Tai Aleksandras Lukašenka, jisai demonstruoja tokius Aleksandro Matrosovo, jeigu kas atsimena tokį personažą, galbūt mitinį. Tokias vertybės, kad užgulkime ambrazūrą užgulkime savo tais neužkrėstais kūnais. Tai čia aš tiesiog gal nukrypau į šoną, nežinau, ar mes paliksim šitą mano repliką, nes nežinau tiesiog, kaip ją toliau ir vystyti. Juolab, kad mes nežinome tos tikrosios padėties Baltarusijoje ir daug gal reikės suvesti tos rezultatus, nu, dar po kurio laiko. Tada ir Švedijos situacija galbūt geriau matysis, nes kiekvieną dieną vis ateina naujos žinios. Bet labai reaguojama į tos tokius momentinius pokyčius. Vieną dieną kreivė šoktelio, kitą dieną išsilygino, bet iš tikrųjų rezultatą tai jie matysis po kažkurio laiko. Tai aš tiesą sakant, manau, kad mes iš tikrųjų dabar galim tam tikrus tarpinius rezultatus įvertinti, kur link viskas juda. Iš pašnekovo supratau jo pagrindinę mintį, kad vis dėlto su tam tikrais trūkumais ir ko gero iš jų didžiausias tai yra operatyvumas, tai tiksliau jos stoka.
Tai mes galime tikrai džiaugtis arba didžiuotis lentelės viduriu. Ir tada iš tikrųjų, kai esi tokioj pozicijoje, gali ir lygiuotis į tuos, kurie padarė daugiau. Ir jų yra pakankamas pluoštas ir tuo pačiu jausti tokį pasitikėjimą, kad nesi uodegoje ir gali pamokyti tuos, kurie galbūt ne taip sėkmingai tvarkėsi. O va tokia pozicija, man regis, ir vadybinių požiūrių, gal patvirtinsit, ką sakau, yra pati dėkingiausia, kai tu esi transliatorius, tos na, sėkmingos patirties tiems, kurie mažiau sėkmingai tvarkėsi. Ir tuomet, va, iš tos mentorystės ir atsiranda stabilios struktūros, kurios dabar tokiam neramiam pasaulyje tikrai tampa reikšmingos. Jų gali prireikti, čia yra įvairių versijų, nebūtinai tas virusas baigsis. Turiu galvoje, kad dar gali būti kelios bangos, nepriklausomai nuo to bus ta vakcina ir kada. Ir šiaip mes gyvenam pasaulyje, kur va, tokie dalykai tampa įprasti. Tiek meteorologiniai, tiek va tokie epidemiologiniai. Žodžiu, nerimsta gyvenimas, o tampa vis pavojingesnis. Ir va tada valstybės struktūrų vaidmuo, jisai tampa, taip sakant, dar kitoks. Mes jau kalbam ne apie, taip sakant, įtampas tarp valstybių, bet čia jau kitas frontas. Čia yra frontas atidaromas tas, kur čia patirties jokios nebuvo. Ir vat, nu, reikia kaupti tą patirtį. Ir man atrodo, kad visi čia mes prisidėsime prie tos patirties kaupimo. Jaučiu, kad mes priartėjom prie tokios natūralios pabaigos, nu, ne visiškos, bet tokios tarpinės. Gal galima būtų tada apsikeisti baigiamosiom replikom ir tuomet aš jau paskelbčiau apie sėkmingą finišą. Profesoriu. Tai jo, mano pagrindinis argumentas yra, kad kova su epidemijomis ir kitomis krizėmis reikalauja įgyvendinimo gebėjimų, greito prisitaikymo prie besikeičiančios situacijos ir mes gavom tam tikrų pamokų COVID-19 ligos plitimo stabdymo metu. Tačiau dar kitas yra aspektas, tai yra valdžios legitimumas, kuris yra labai svarbus santykyje tarp daugiau politikų ir pavienių piliečių, nes dar nekalbėjom apie tai, kad piliečių pasitikėjimas valstybės institucijomis yra labai svarbus, kai tenka suremti pečius ir veikti krizes kartu, kaip vienai valstybei, kaip vienai bendruomeniai. Ir čia reikėtų pasakyti, kad vyriausybė nereikėtų piknaudžiauti tuo pasitikėjimu, gavo dėl gerų rezultatų, kovojant su COVID-19 sergamumu ar mirštamumu. Ir aš čia kalbu konkrečiai apie žiniasklaidos finansavimo per viešinimo paslaugų pirkimą, ar tos paskelbtos naujos išmokos pensininkam, kurios tiesiogiai nesprendžia COVID-19 krizės pasekmių, jos balansuoja ant politinės motivacijos ribos, ar ne, jos gali būti suvokiamos kaip bandymas piknaudžiauti krize tam, kad būtų nuperkami balsai ir būtų laimėti rinkimai. Ir čia yra labai ta plona linija, kurią vaikščioti tikrai Lietuvos politikam ir valdžios institucijom nereikėtų, nes piliečiai gali prarasti pasitikėjimą valdžios institucijomis, ypatingai tuo svarbiu momentu, kada būtent nuo piliečių elgesio priklauso bendri rezultatai, kaip mes laikomės karantino sąlygų, kaip mes laikomės socialinio atstumo, ar ne, kaip mes padedam valstybės institucijom apsirūpinti reikalingom priemonėm ir taip toliau. Tai tas klausimas taip pat yra labai aktualus ateičiai. Dėkui. Arūnai, ar yra kas priduriama prie šito mūsų pokalbio? Na, aš prie to pridurčiau gal jausmų paremtus kelis sakinius. Nors mes visi čia labai racionalūs, bet būdamas galbūt tokiam visai neblogam užutekyje, aš turiu pasakyti, kad kol kas nenusivyliau savo valstybę ir jos veiksmais šios krizės sąlygomis, taip kad kol kas esu labai labai pozityviai nusiteikęs, taip kad mano patriotizmas ūktelėjo šiek tiek. Na, viskas keičiasi ir kaip teisingai buvo pastebėta,
ta riba yra labai, labai tokia trapi, valdžiai nereikia naudžiauti, taip toliau, taip toliau. Bet šiaip manau, kad galima žvelgti pozityviai į mūsų valstybės vaidmenį šiomis sąlygomis. Dėkui visiems. Norėjau pajokauti apie tai, kad kai žmona dirba nuotoliniu būdu valstybės tarnyba va, ir greta jos nusivilti valstybę yra sunku. Nu, aišku, čia. Gynai mes pajokausim, kad susitiksim bibliotekos kūrybą. Gerai, tai aš kaip dėkui ir nejokavau. Ačiū. Ačiū jums. Ačiū be galo. Ačiū. Su mumis buvo kartu buvo profesorius Vitalis Nakrošis, jis yra Tarptautinių santykių ir politikos mokslo instituto profesorius ir Arūnas Brazauskas, mano kolega, Nacionalinė biblioteka, informacijos analitikos skyriaus bendradarbis. Ačiū visiems uždėmesi. Iki.